Hello guys and welcome to our channel. My name is Romas and here we have my grandmother Mo. Labas, Mo. Labas. Ką šiandien gaminsime? Gaminsime naują patiekalą. Taip, iš dviejų žodžių. Tas patiekalas susideda šaka ir šuka. Aha, tai kaip bendrai? Šašuka. Šakšuka. Gabrielės receptas. Dedame keptuvę ir išlydome sviestą. Neblogo čia tokį plytgalį idėjai. Užteks rumti. Suberiame smulkiai pjaustytus svogūnus. Kaip visada tikslus receptas bus nuorodoje aprašyme. Tai tiek buvo. Geriau iš šitą pusės. Da iš Roma čia nemoku. Ne, viskas gerai. Gerai? Tinka? Jau čia deksto jau ir viskas man. Nu va, pakepiname truputėlį svogūnus. Sudėsime saldžiąją papriką. Galbūt ne visi žiūrovai dar girdėjo, bet mes su močiute labai, kaip sakant, turiningai praleidom vasarą ir kūrėm knygą, kuri galbūt pasirodys per kokias jau net kalėdas. Bus galima susipirkti visose didžiausiose knygynuose. Tai labai laukiam, žiūrėsim kaip išeis. Nuotraukos tikrai jau gražios, galiu pasakyti, bent tiek. Romas tu filmavo gražių nuotraukų. Aš fotografija. Iškepė ar dar ne? Reikia Romučio da kepyti jos iki galo. Daržovės truputėlį pakepė. Sudėsime česnakus. Sudedame prieskonius. Pirmiausiai cukrų. Tai nesvarbu čia. Kaip sudėsi, taip. Druska. Aitrioji paprika. Kuminas. Ir saldžioji paprika. Pamaišome. Skaniai labai kvepia tie prieskoniai. Jo. Supilame konservuotus trintus pomidorus. Ką čia tai greitai verda. Matai, ta keptuvė ketaus tokia ypatinga yra. Ir įdedame 2 šaukštelius pomidorų pastos. Jeigu reikės, įdėsim daugiau, tai pažiūrėsim. Kokio čia gamintojo turi tos pastos? Tik pagaminau. O jeigu rimtai, tai jeigu norite, kad kažkokį produktą pareklamuotume, tai visada galite su mumis susisiekti. Tai būtų visai įdomu. Bet pagalvojom, kam čia reklamuoti be reikalo? Gerai, paduok tą dabar avižirnius. Ar man pasiimti? Ne, viskas gerai, paduosiu. Supilame avižirnius. Nu va, ir dabar leidžiame pasitroškinti, kol pradės tirštėti. Tai kokias 10-15 minučių. Taip drąsiai čia. Gabrielė sako, kad galima pagaminti per 20-30 minučių. Jinai jauna Romutė, jos kiti abarotai visai kitas apsisukimas, o žinai? Na, bet ir tu buvo jauna, darydavai. Taip, Romai, o dabar tai ką čia? Nėra ką lygintis. Gabrielė gali būti mano anūkė tikriausiai. Gali. Nu tai va, ir viskas. Į ką čia kalbėti? Padarome duobutes ir čia sudėsim kiaušinius kepti. Vištų kiaušinius? Ne, savo. Tu neturi. Humoristas irgi.
Uždedame dangtį ant viršaus ir lauksime, kol kiaušinai apkeps. Bus baltas viršus. Užtarkuojame kietojo sūrio. Kokį tu labai mėgsti juk. Kuo daugiau dėdėsi į pizzą, kai darai. Čia ne picos sūris, čia kitoks. Čia toks gurmanų sūris. Man. Gerai. Na, truputėlį pradės leistis. Arba gal gana net nereikia, Romai, čia jo kaitinti. Galim ir nekaitinti. Jo. Minutė praėjo, jis sušilo iš čia. Taip, tai uždėsim petražalių, kad gražiau būtų ir skaniau kažkiek. Išjunk Romutį gana čia. Gerai. Kaip gražu. Tai kol mo ateinam, tai norėčiau jūsų paprašyti subscribinti mūsų kanalą, palaikinti, pakomentuoti video. Ir aišku, jeigu patinka, ką mes darom su močiute, tai apsvarstykite galimybę mus paremti ir tapti rėmėjais per YouTube ir už tai gauti kažkokių tai papildomų dalykėlių, kaip kitiems nematomi video. Ir taip pat daug lengviau mums bendrauti tarpusavėje ir panašiai. Tai va. Kur lėkštės? Kur lėkštės? Na, gerai. Dusičiai. Sunku tikrai. Aha. Pasiimsim batono. Savo lėkštė. Savo lėkštė. Ačiū, Romai. Na, žiūrėsim, kas čia gavosi. Ačiū Gabrieliai už puikų receptą, jeigu gerai pasisekė. Jo, iš tikrųjų paskubėjau sakyti, kad jis puikus dar neragavom. Bet Gabrielę galima pavadinti Lietuvos kiaušinių valdovė tikriausiai, nes jinai labai išmano kiaušinius. Mėgėja kiaušinių, Romai. Taip. Jei vienas iš mėginiausių patiekalų, kaip jinai dažniausiai rašo, ne patiekalų, bet produktų. Aš dar įsidėsiu tokią va sūriuko gabaliukais, nes mėgstu. Tu nori? Tu nemėgsti. Ne. Man jisai. Žinai, reikia čia tą kiaušinį dar parodyti, nes kitaip Gabrielė supyks. O, va taip. Nu, tai tu savo gal parodyk. Praskelk, kaip sakant. Palauk, Romutį. Ai, nuo šito gal. Nuo šitos pusės. Ai, aš galvoju, kad dar biški mano bus vos skystas. O, mano tai vos skystas. Tavo kiti. Ne, tavo irgi minkštas. Gerai. Kad ir kaip ten būtų, padedu kamerą ir filmuoju. Ne, geras į šitas. Taip, jis turi būti truputėlį skystas. Truputėlį minkštas, Romai. Nu, kaip tau atrodo? Skanu? Skanu, taip. Aš nesu valgęs šakšukos. Ir... Šaka ir šukos. Na, puikiai padirbėjo Gabrielė, geras receptas. Ačiū visiems, kurie žiūrėjot. Jo, kaip sakiau, subscribinkit, laikinkit, komentuokit. Ir tiesiog nusiųskit kokiam draugui pasižiūrėti mūsų video, sakyti, va, čia geras kanalas. Ir būtume už tai labai dėkingi, visiškai nieko nekainuoja. O jeigu norėtumėte padėti jau taip rimtai gerinti video kokybę, tai yra būdų mūsų paremti ir jos rasite, va, ten. Tikiuosi į gerą pusės parodžiau. Jo, ir gerą. Ir už tai tiesiog matysite daugiau turinio ir mums labai pagelbėsite. Tai ačiū ir iki. Iki kito karto. Nu, žinai, kad skanu, Romai, tikrai. Taip. Jo. Man tai tikrai labai patiko. Aš šiaip net nepasakyčiau, kad labai mėgstu kiaušinius. Jo. Per Velykas jų suvalgau vieną. Kartais du. Nu gerai, čia taip, pipirai aštrus biški nuo koronos, Romai. Padarome duobutę. Ne, nevaryk ant mano žodžių. Kai aš pasakau gerai, tai palauk dar sekundę. Davai. Padarome duobutes.